Na, sunkios man buvo rungtynės. Džiaugiuosi iš tikrųjų kova pirmus du kėlinius ir gal sakykime trečią pusę. O po to pavargom, pradėjo žaidėjai nebetikėti savo jėgom, padarėm tokių vaikiškų klaidų ir leidom pabėgti. Komandoje ten paskutinės jau ten dvi minutės buvo formalumai, sakykime taip. Baudų taiklumas 36%, ar čia ir su nuovargiu susiję? Nežinau, turbūt reikia žaidėjų klausti, jo ten baudų negalime mest, reikia jas paimti ir įmest, paprasčiausiai taip. Iš viso net 20 klaidų padarėt, kai kurios atrodo nesusijęs su nuovargiu, tokia paprastose situacijose, kai varžovai net nespaudžia, praranda kamuolį žaidėjai, kuo tai galim paaiškinti? Na, nežinau, atsakymo aš neturiu irgi, kai vidury aikštelės žaidėjai praranda kamuolį, tai reikia turbūt žaidėjam irgi, kai kuriem pasižiūrėti veidrodį iš tikrųjų ir padaryti tam tikras išvadas, tai kamulio varimas, tai čia yra kiekvieno žaidėjo turbūt individualus meistriškumas. Tai vat, bet sakau, ten tos paskutinės minutės jau buvo formalumas iš tikrųjų. Runkausko labai trūko? Tai be abejo, mum kiekvienas žaidėjas yra svarbus ir mum kiekvienas keitimas, kiekvienas tam polisio kelios minutės, sakykime, žaidėjų rotacijų ir labai svarbios. Tai kas be ko, Marius be abejo, kad trūko. Labai smarkiai lentą pralaimėt 10 kamuolių ir jie net 13 kamuolių polime. Man nesvarstot varianto, kad kartais nors trumpom atkarpom pažaisti kartu su Staniuliu ir Beniušiu, nes Staniulis nu gana mobilus centras, su jo gal ir pasikeis ginamaisiais kartais galim. Na, tai nepasakyčiau, kad labai lentą pralaimėjo. Mes irgi paėmėm 11 kamuolių polime, tai nesakyčiau, kad ten gal, sakykim, daugiau paėmė žaidėjai maži, tenai Matulis užėjo ant lentos ir po to ten gal kelis kartus, kiek atsimenu, ir Romančenko irgi, tai turim paprasčiausiai imti ir tverto žaidėjų, šiek kito kelio nėra, aš nemanau, kad tai su ūgiu kažkas tai susiję, paprasčiausiai atkovotas kamuolys, tai yra kiekvieno žaidėjo individualus dalykas, paimti, reikia atsitvert žaidėjai ir paimti tą kamuolį. Bet su tais dviem centrais žais būtų rizikinga, sunkiau apsiginti, ar ne, būtų Beniušių ir Staniu? Na taip, iš tikrųjų būtų tada atakuojami, sakykime, iš perimetro, tai nesvarstam tokio varianto. O dabar dėl naujo žaidėjo, tai aišku, gal kažką numatę esat, nusižiūrėję, ar dar ne? Na, nusižiūrėję, iš tikrųjų, tai kaip ir yra, bet sakau, dar nenorim skelbti, kol kas dar vyksta derybos. Tai čia gynės? Taip. Osburnas, kaip jums jo pasirodymas? Na, aš patenkintas, iš tikrųjų, įskaitant tai, kad žaidėjas turėjo pusantros geros treniruotės, tik tai tikrai atsinešimas į darbą ir pats žaidimo kokybė tikrai mane tenkina ir aš džiaugiuosi, kad pasikeitėm jį į komandą. Aš galvoju, kad ateity dar šitas žaidėjas dar parodys iš tikrųjų, ko jis yra vertas. Aš tikiu jo. Na, smagu, kad pavyko pergalę uždaryti pirmą turą. O kelionė buvo nelengva ir žaidimas visas buvo daug sunkesnis, negu rodo rezultatas. Gargždai tikrai gerai žaidė ir neleido mums atsiplėšti. Bet džiaugiuosi, kad pavyko išrotuoti žaidėjus, pasidalinom minutes, pasidalinom taškus, pasidalinom kamuolių, baudas išsidalinom ir, man atrodo, turėjome šiek tiek daugiau rezervo paskutinėme kelinėje. Būtent ta antroji rungtynių pusė gerokai sėkmingesnė negavosi nei pirma, kokios to gali būti priežastis? Man atrodo, kad tiesiog plika akim matėsi, ant kiek buvome labiau susikaupę gynyboje, matėme, kad nieko lengvo nebus, negalima čia jokauti, visi varžovai, visus reikia gerbti, visi gali žaisti ir paprasčiausiai veiduose matėsi, kad esame šiek tiek labiau susikaupę antroje pusėje. Hamiltonas atrodo toks žaidėjas, kad jam sunkiau nusiteikti
žaisti prieš potencialiai silpnesnę komandą. Ir du kėlinius jis taip atrodo truputį bimbinėjo, o paskui parodė aukščiausią klasę. Ar teisybė, ar ne? Sunku man kaip ir treneriui įlysti žaidėjų į galvą ir žinoti visą tiesą. Galime kalbėtis, galime diskutuoti, bet kai reikėjo, jisai mums davė tai, ko reikėjo. O kas šiandien dar konkrečiai nepavyko iš žaidimo tų aspektų? Nu, pirmoje pusėje didžiausia problema buvo 11 prarastų kamuolių ir, man atrodo, galbūt 8 iš jų buvo perimti gargždų kamuoliai, kurie pasibaigė atakomis ir iš jų dažnai pelnė 10 taškų. Tai yra didžiulis skirtumas. Mums tiesiog nebūna šansų apsiginti. Daug geriau dabar žaidžiat LKL čempionate, prasčiau taurės varžybose. Kokios to priežastys galima? Nu, atrodo, kad pradėjome galbūt neblogai KMT. Bet paskui sekė kažkiek pralaimėjimų, varžovai nebuvo paprasti iš tikrųjų ir Vilkai gerai žaidė ir Neptūnas kuo toliau to geresnį krepšinį demonstruoja. Bet aišku, svarbiausios rungtynės laukia ketvirtadienį, kur reikės išvykoje susikaus su Šiauliais.